sunkiausias laivelis. O, tai smagu, ne? How you going? Eiti jūnai, tam stena į vandenį kartą tas laisvės kestangas. Mažas yra. Go to the side, go to the side! Down yeah, up. Go this way, yeah. He's asking you to go. Bet tai tam pirmą dieną tai normaliai vaikiukai, ne? Čia, čia, Tomas, čia, tau.